Nu, nežinau, o, galbūt, kai gyveni, atsiranda daug klausimų ir truputį per daug nesigilindamas į tai, bandai tų atsakymų surasti. Ir čia buvo viena vieta iš tų, kur jau kažką radau. Ir iš tikrųjų džiaugiuosi, iš pradžio, aišku, čia tai atvažiavęs, aš asmeniškai bandžiau pagauti, kad čia yra kažkokių sektantiškų dalykų, nes vis tiek tokie, nu, tojos vietos nėra standartinės, nėra kiekvieną dieną, kurioje atsiduria. Tai paskui kažkaip pasižiūriu, kad iš tikrųjų tiesiog yra tiesiog nuostabi vieta, kurioje gali atrasti savo ieškomų atsakymų.